penktadienio uoga. Labas penktadienis visiems, su jumis Agnė Grigaliūnienė ir penktadienio uoga. Ir šį kartą ta penktadienio uoga yra tokia saldi, nes aš nenoriu skubėti. Su mumis studijoje šiandien vieši žmogus, moteris, režisierė, kuri lietuvišką dokumentinį kiną sugebėjo padaryti ne tai, kad įdomiu, bet patraukliu visam pasauliui. Kitaip sakant, režisierė, dokumentinių filmų režisierė Giedrė Žickytė. Giedrė lygiai taip pat yra kažkaip čia, man atrodo, kad aš kartais galvoju visi, kad aš giriuosi, bet, nu, mano bičiulė, nes mes vieną mokyklą baigėm, tai mes šiandien gal tuo pokalbio metu ir galėsim tujintis. Labas, Giedre. Labas, Agne. Kaip tu gyveni? Darbingai. Labai ruošiausi šitam interviu, todėl, kad man pasirodė, kad labai svarbu tai, kad tu darai ne tik dėl to, kad tu garsini Lietuvą, ne tik dėl to, kad aš labai myliu tavo filmus, nors Gėda prisipažinti mačiau ne visus, bet Meistras ir Tatjana, ir aš ne iš čia, man paliko tokį gilų įspūdį, kad aš jos net kartais ir dar kartą noriu pasižiūrėti ir vis galvoju naujais kampais apie tai. Grįžau aš šiandien tiesiai čia iš Rygos, ten turėjau konferenciją kliento, tiesiai išbėgau iš mašinos į kitą savo darbą kalbinti tave, po to turiu vakarienę su savo klientu ir taip toliau, ir vakare dar turiu, reiškia, laiko turėti šeimai ir taip toliau. Aš noriu kalbėti apie laiką ir apie tai, kaip mes visi bėgam, ne tik tai aš čia, nenoriu būti susireikšminus, kaip mes visi bėgam ir kaip mes norim greitų žinių, kaip mes norim, kad į mus labai, nu, taip visą laiką kažkokia aplinka vis dirgintų su kažkokiais naujais dalykais. O tu matote, va, kaip aš paskaičiau apie tave ir išgirdau, kad tu, tarkim, nešiojasi filmo idėją, ten ir darai tą filmą ir viskas vyksta 8 metus. Ne aštuonis. Ten daug metų, nuo pirmo, tai aš čia kalbu turbūt apie Meistrą ir Tatjaną, ar ne? Daug, jo, bet žinok, aš vis tiek bėgu. Nu, tai tu man sugrūvo mano laidą viskas. Tai prasme, tai daug trunka metų, tie ne visi projektai. Ne, žinok, vis tiek labai greitai. Ir aš svajoju apie tą minutę, aš su kiekvienu filmu svajoju apie tą minutę, kai aš jau neturėsiu to tokio žodžio deadline'as. Mhm. Ar taip kada nors galvoju atsitiks? Truputį gal aš padarysiu, va dabar baiginėjau naują filmą ir tada tikrai, tikrai norėsiu sau leisti kažkurį laiką tiesiog pabūti namuose, susitvarkyti spintą, iš vis tai, koks tai yra malonumas, ne? Tiesiog ramiai padaryti, valgyti. Gerai, tokie moteriški, apie namus. Moteriški maži dalykai. O dabar, bet iš tikrųjų, bet žmonės yra keisti, aš kaip vis laiką nori to, ką jie tuo metu neturi. Kai ten tu skraidai per visą pasaulį, ten jis iš viso taip būna. Aš pavyzdžiui, paskutinį kartą su New York'e buvau 3 dienom. Nu, įsivaizduoju. Per visą pasaulį. O tiesiai skridau iš Rygos, kur montažo, grįžau, šį čia greitai kalėdos, man reikėjo sumontuoti, nebuvo laiko ruoštis kalėdom, vyras padarė visas kalėdas, nu, ir taip toliau. Ir atrodo, ir čia to vėl reikia skristi, ir ten vėl dėtis daiktus, ir atrodo, oi, o iš tikrųjų tu labiausiai, kai nori, tai kai tu galvoji apie atostogas, tai tu nori tiesiog pabūti namuose. Ir mes su savo operatorium skrisdami į New York, ir kaip tik kalbėjom, vat, važiuojam taksi iš to oro uosto New York, ir ten vėl to šviesos ir visa kita, ir mes sakom, kažką apie holidays, ten, nu, mano nelietu, ir aš sakau, tu žinai, kaip keista, aišku, mano visa šeima svajoja, aš dabar baigsiu filmą ir mes važiuosim kažkur atostogų. O man tai geriausias atostogos tiesiog būtų pabūti namie. Jis man sako, man lygiai taip pat, sako, aš tiek keliauju, kad aš tiesiog namuose pabūti, yra tokia palaima ir tokios, va, tikros minutės. Gerai, tu truputį keiti mano pokalbą. Ne, tiekme, bet man patinka galbūt tai. Pakalbėkim pradžioje apie namus. Tu pastoviai keliauji, kaip jau tu dabar ir pasakėjai. Tu čia gali skambėti paikai mūsų klausytojui arba žiūrovui, kad pamanykit pavargo jinai nuo New Yorko 3 dienų. Bet aš netostogu ten buvau. Jo, dirbti tu ten važiuoji. Pakalbėkime apie namus ta prasme, kad vis dėlto tavo yra, na, dabar graži tokia santoka. Ir su Eitvidu jūs turbūt norit daugiau to medaus kopinėti, negu bet kada prieš tai, ar ne, su nuspauglys. Kaip tu atiduodi, nu, skolas tas, kurias tu jiems lieki skoloj, kai tu išvažiuoji? Taip, bet aš kai grįžtu, aš tada būnu namuose. Na, aš ir
mano, pavyzdžiui, turiu savo darbo kambarį, kur yra ir mano montažinė. Ir kai grįžta vaikas iš mokyklos, jisai gauna šiltus pietus, mano, aš jam paduodu, aš pažiūriu, kad jisai, kai manęs nebūna, tada jisai pasišildo arba eina kažkur pavalgyti. Nu, vat tokie dalykai yra, aš atsimenu, kad kažkada jau su mes buvom Maksimo ir kur ten buvo skelbimas, ieškau kasininkas, aš taip jau su, nu, va, Teodori, gal tada tau būtų mama taip normaliai tik nekeliautų, gal čia man tada yra sako, oi ne, tada aš iš viso tavęs nematyčiau, nes čia tu matai darbas kiekvieną dieną, nu, tiek iki tiek. Tai matyt vis tiek kažkaip finale kažkaip išsibalansuoja, nes tu kelionė daug, bet jos nėra tokios ilgalaikės, jos dažnai, aš pati labiau naujų pavargstu, nes jos, nu, vat kaip ir pati važinėjai, tu pati, jos yra trumpalaikės, tai iš tikrųjų šiaip tai stengiasi visą laiką, kiek yra. Tikrai kuo toliau, tuo labiau tai vertini ir jau sunus jau greitai, greitai. Aš jau žinau, kad čia man liko dar kažkiek metų, nes jis kol kas dar jam reikia mamos. Taim, mamos. Jau tu žinai, neteisingai norėjau sukirčiuoti, bet tu žinai tokį, ja, ir dar reikia, ir taip smagu, ir tu visą laiką vis tiek bandai persiplėšti, bet tada reikia ir dar kažkur. Ir toks, va tas apie tą skubėjimą, ir tu visą laiką kaip tarsi, tas kartais iš tikrųjų vargina, kai tu vis bandai persiplėšti. Namie nori vis nori maksimum būti su savo šeima, darbe nori būti maksimum darbe, kiek tu gali kurėja ir tie dalykai, bet aš turiu tikrai labai nepaprastą šeimos palaikymą, iš tikrųjų. Ir tas, gal dėl to, kai man daug kas dažnai sako, kaip čia suderinė šeimą, karjerą, kelionės, aš, čia ne mano nuopelnas, čia yra mano viso šeimos ir vyro anksčiau, ir mano tėvų, ir Teodoro kitų senelių. Nu, kažkoks labai yra, niekada nesu girdėjusi jokių priekaištų iš artimųjų, kad tu va čia kažkur mums kažko nepadarėjai. Gal tenais eiktų mums dabar tą padaryko, jau gal paskui jau savo tada padaryk. Bet nu, yra įspūdinga klausyti, kad pavyzdžiui, Eitvidas padarė kalėdas. Jo, bet jam patiko. Suprantat? Aš nežinau. Dabar tik pasižiūrėjai viršų, ar tikrai patiko ne, jam tikrai labai patiko. Jisai, nu, galbūt, jeigu tai būtų nuolat, nepatiktų žmogo, gal ir patiktų, bet nežinau, nu, kažkaip visas, laikas su šeima, laikas, vis dėlto mes abi dviesam, mes prieš laidą pasikalbėjom, kad mes abi susilaukėme pirmųjų savo vaikų, aš pirmojo savo vaiko labai anksti. Tai mano sūnui jau 15. Kiek tau buvo? Man buvo 21-2 tik kasuėje. Man buvo 22 ir jau neužilgo suėjo 23. Tai čia visiškai lygiai tas pat. Kaip laikas tave brandino kaip mama? Labai sunku atsakyti iš tą klausimą, nes aš net neįsivaizduoju savo, jau kadangi didžio gyvenime tik buvau su savo sūnum, Teodoras buvo šalia manęs, aš neįsivaizduoju to kito gyvenimo, jeigu nebūtų sūnaus. Man sunku atskirti, tas tokia atrodo yra natūrali būtis tavo gyvenimo dalis, taip, ir tai yra, vis tiek vaikas, tai yra, čia taip, bet tai yra kažkokia begalinė meilė, tokia, nu, visiškai atsidavus tokia tikra meilė, ir tu, aš jau nepamatau porą dienų, aš jau taip jo pasilgstu. Net jeigu įsivaizduoju, vaikas tikrai yra begalinė meilė. Negi man Teodoras sako, tu, kaip vis laikas sako, nesako, tu esi pati geriausia mama, aš net neįsivaizduoju geresnės, vis mano labai daug sako komplimentų, kaip mane myli, kokia aš gera mama. Sako, nu, vienintelis tavo trukmas, gal tu esi biškį overprotected, jis angliškai sako. Tai yra, reiškia, per daug tu bandai jį apsaugoti. Nu, aš kažkaip visą laiką. O ko bandai apsaugoti vaiką? Nu, vis tiek kažkaip, kai jisai, nu, gal tu visų natūralus mamos dalykai, kai yra tamsu ir jisai išeina į muzikos mokyklą, man, jisai nori eiti pešiom per tą ir man baisu pasidaro, aš tada vis noriu, kad jis man tikrai parašytų žinutę, kad nuėjo, nu, visas tas smulkmenas, arba aš nors ir turiu davęs, kur aš važiuoju, tai per kamščius pasiimsiu, nu, nes tamsu ir kaip tu grįši namo ir aš viską metus galiu važiuoti. O vyru irgi neleidi savo pėstų tėvams tamsių paros metų. Ar gali? Nu, bet pavyzdžiui, kai mano vyras skraido komandiruotės, jis visą laiką man atsiunčia savo biletą, kuriame aš matyčiau reiso numerį. O vieš Giedrė. Ir aš jau žinau, kaip pusė nepatikrinta rauostas ir matau, ok, plain delayed, dėl to neparašė žinutės. Nu čia, aš nežinau, niekam to nesakė.
Ne, bet toksai yra, nu, man visą laiką. Ne, aš iš tikrųjų tokį turiu. Tu dokumentuoji jo gyvenimą. Ne, turi tą baimę, kai tu labai myli, tu labai bijai. Nu, bet man aš tokį turiu, gal, kad ir tą meistrą, tai jam darydama, nu, kažkokia tokia kartais baimė. O dieve, čia tai viskas gerai, o kad kažkas neatsitiktų. Nu, va toks yra. Ir man tada ramu. Bet Teodoras žino, kad reikia mamai parašyti žinutę ir tada mama nesinervuos ir jai bus ramu ir bus viskas gerai. Giedre, aš negaliu patikėti, mes pažįstamos kiek jau 20 metų ir aš girdžiu šitokias kalbas, mes turbūt pasenom, bet mes šiandien ir kalbame apie laiką, dabar mes padarysime trumpą pertraukėlę, mus galite ne tik tai girdėti, bet ir matyti mūsų puslapyje ziniuradijas.lt. Likite su mumis ir iki greito, kuomet kalbėsime toliau apie laiką, moterį, kiną ir visą tai, kas svarbu. Penktadienio uoga. Sveiki sugrįžę į penktadienio uogos studiją su jumis ir su mumis kartu yra mylima mūsų turbūt visų režisierė, dokumentinė kino režisierė Giedrė Žickytė. Giedrė, apie laiką kalbėjom, apie tai, kad dokumentuoji savo aiškiai šeimos gyvenimą, irgi pakalbėjome, tai mane labai nustebino, nes tiesą pasakius, aš iš mokyklos tave prisimenu, neseniai žiūrėjau pokalbį su Beata Tiškevič, kurio metu buvai, man beje buvo labai įdomu ir patiko. Ir jinai irgi labai tave panašiai apibūdino, kaip aš tave atsimenu. Reiškia, amžina šypsena ir dar kas yra dideli gražūs plaukai. Ir dar ką aš atsimenu iš mokyklos, kokį tu man įspūdį sudarydavai visą laiką. Tai, nu, neįtikėtinai išsiblaškiusio žmogaus. Neįtikėtinai išsiblaškiusio. Ar taip ir yra, ar mano buvo klaidingas įspūdis? Aš tokia, man atrodo, jeigu čia tokia jau dabar psichoterapija, jeigu vyktų paklato, aš man atrodo tokia su kupina paradoksų, taip? Mhm. Ir blondinė, bet ir kurėja. Ir išsiblaškiusi, bet ir organizuota. Man visada atrodo, kad blondinės yra labai ypatingos būtybės. Na taip, tas dabar stereotipais gal truputėlį pasakiau. Taip. Bet jo, aš esu išsiblaškiusi, bet to pačiu metu produsuoju dabar savo pačios filmus ir valdau didžiulius biudžetus ir darau koprodukcijas. Ir daug detalių. Su Amerika, Prancūzija, ten Latvija, visiems mes ten kartu menedžinam. Net man mano koproduceris Suldis pasakė, kad aš labai gerai sutartis teisinės kitų angliškai ir labai geras pastabas padarau. Nu tai nežinau, kažkaip vidu yra, bet kad aš esu chaotiška, tikrai, bet man iš paskui šito chaoso vis tiek gimsta tvarka. Ir aš tai su savo chaosu labai dirbu, bandu tvarkytis. Apskritai, nu, visi žmonės, ką mes esam, visi mes turim tobulėti nuolat, ne? Žinom savo tas silpnesnės pusės ir visą laiką reikia. Taip va, tarkim, aš iš savo vyro davanugiau laikrodį. Kad jau tikrai žinotum, kada ten tas plain delayed. Ir bet tai buvo labai subtilis dalykas, bet mane kada gyvenime nepragaištavo. Jisai labai toksai kantrus, viskas gerai, bet nu, tokia buvo maža užuomina. Ir aš, pavyzdžiui, su vėlavimu labai, žinau, kad čia mano toks yra ir aš bandau su to kovoti. Nu tai jo, aišku, aš labai esu išsiblaškęs, bet tu pačiu labai mėgstu ir tvarką. Aš, pavyzdžiui, vis tiek noriu, kad mano darbo stalas būtų, kol nėra tvarkingas, aš negaliu dirbti. Nu, tai aš čia yra genijaus požymis, žinai? Kad turi būti mažai daiktų ir turi būti visą laiką tvarka. Tai, na, aš visus skaičiau, kad kaip tik betvarkė genijus. Kaip kam patogiau tada su tais genijais. Gerai, aš žinai dėl ko klausiu apie tvarką. Tai va dabar apie tą laiką kine. Man labai paliko įspūdį, tas tavo ilgas galvojimas šiuo atveju buvo apie, reiškias, apie Luckų ir apie filmą savo kūriamą ir šitam skubėjime kasdienos mūsų tu tiek ilgai nešiojasi ir paskui tu darai dokumentinį filmą. Dokumentinis filmas gi yra privalomas turbūt tikslumas, ar ne, jame? Ne, visiškai ne. Visiškai ne? Tikrai tai ne. Aš neįsivaizduoju tada dokumentinį filmą. Gerai, pasakyk man, koks yra... Ne, dokumentinis filmas yra filmas. Filmas. Ne dokumentas, bet tai yra vis tiek yra filmas, tai yra bet kinas. Bet vis tiek tai yra faktai. Ne. Nebūtinai. Ne. Toli gražu net. Tikrai ne. Tai yra televizija, yra faktai. Nu, ten kiek bando išlaikyti žinių. Va, objektyviausia filmuoto pasakojimo forma, jeigu taip skaičiu, yra žinių laida. Taip, tada aš ten vieną pusę paklausiu, kitą, kokį nors kadrą, ten monetos krenta, ten įsigu apie ekonomiką, kalbūt čia yra. O kinas, aš turiu, ne gal televizijos laida, bet kinas, kuriam tu skiri daug laiko ir panašiai, tai jis yra
lygiai taip, tai yra istorija, kurią tu papasakoji ir joje negali būti objektyvumo, tai yra absoliučiai subjektyvu, nes aš esu autorius, aš kuriu ir skirtingi žmonės tą pačią istoriją, netgi su tais pačiais visom priemonėm papasakot absoliučiai visiškai skirtingi. Kitaip, nes ir kitais kampais. O žinoma, tau neturi... neatrodo, pavyzdžiui, tu, man atrodo, kad tai yra labai atsakinga daryti dokumentinį filmą apie kažką. O tai yra nepaprastai atsakinga, bet aš dar galiu noriu pabaigti mintį apie tą subjektyvumą, objektyvumą. Bet koks labai įdomus atsiranda momentas. Tu prasme, tu, nes ką reiškia objektyvas, tai štai tik tai faktais, tada to fakto, bet kokia atranka, ašgi negaliu visko pasakyti, ne? Nu, tai neturi laiko. Net objektyvi yra enciklopedija, kuri išvardina gimę tada ir tada, prizai tokie, tokie, bet netgi ir čia neobjektyvu, nes prizai būna paskirti tų žmonių, kurie tuo metu svarstė, kokia buvo nuotaika, kokie šalia buvo filmai, kokios tuo metu buvo matas. Kontekstas. Tai net ir prizai nėra objektyvus dalykas, čia daug yra ir laimės dalykas, ir sėkmės dalykas. Tai, nu, čia aš, aišku, labai reliatyviai pradėjau kalbėti, bet kas yra tiesa man kine, dokumentiniam, meniniam, nesvarbu meno kūriniai, tai yra jausmas. Tai yra jausmas tai, ką tu pajunti žiūrėdamas. Bet tai ir yra ta tikroji tiesa. Ką žiūrovas pajunta žiūrėdamas tavo kiną, tavo istoriją. Kiekvienas žiūrovas, tu kurdamas. Tai, būtent. Ir labai tu teisingai pasakai mano istoriją. Nes aš darydama apie kitą žmogų, aš iš tikrųjų vis tiek darau filmą apie save. Koks susireikšminimas. O, ne. Ta režisierė, teisingai tie kalba komentatoriai, viską teisingai. Ką, ir aš va pasakė, jinai mūsų būtent laido. Ne, jokau. Ne, bet tai bet koks, kurie, bet tada tavo nebus, jeigu tai bus per tavo asmeninę prizmę perlėto santykio, tu nebus kūrinys paveikus. Ir čia kaip tik yra nesusireikšminimas, o čia yra labai apsinuoginimas tam tikras. Ir tai nėra, ir kol tu nerandi savo to rakto, kur tu asmeniškai gali prieiti tol, tau gali filmas ir nesigauti. Ir tada nebus poveikio, neidentifikuosis, nes vis tiek mūsų yra emocinė patirtis, vis tiek universalus. Pa žmonės lygmenį vis tiek yra sutampa. Ir kas yra autentiška, kas yra asmeniška, tai tampa labiau universalu, negu vien tik tai šalti kažkokie faktai. Nes, nu žiūrėk, mes niekada nesusijaudinam skaitydami enciklopediją, kur yra labai objektyvus faktai, ar ne taip? Bet kaip tu man patinka, kaip tu matai mano toks netikslumas, atsiprašau už jį, ne, bet aš ir nesu susipažinusi, tiesą pasakius, su dokumentiniu filmu iš vis ir aš pradėjau žiūrėti per tave juos. Nes aš, man iš vis tai niekada nebuvo įdomu. Bet mūsų daugiau pažiūrėkit, mūsų lietuvių, aš dar noriu tave patikslinti, biškai, kai tu pradžioji pasakyti, čia aš dokumentinį kiną atvėriau. Ai, dabar jau kuklinas. Ne, bet žinot, pas mus yra nepaprastai apskritai stiprus dokumentinis kinas Lietuvoje, bet pažiūrėkit, dabar eina kino teatruose Matelio filmas. O jo, Matelė irgi esu mačiusi. Visiškas dokumentinio kino korifėjas gavęs Europos kino akademijos įvertinimą už savo darbus ir daugelis kitų, kurių mes esam pasaulio kontekste, Lietuvos dokumentinis kinas yra nepaprastai gerai žinomas ir vertinamas. Ir tokia maža šalis ir tiek daug kūrėjų, ką? Klausyko, vat apie tą, man labai patiko tas istorija, kad tu kuri apie save. Ne, kurdama filmą, nu taip nebūna, kad su dievėjai. Aš pati vainė niekada. Nu, nes tugi, nu, bet supranti, nuo tavo akies, nuo tavo pasakojimo, nuo visko priklauso, kokį mes jausmą pajusim apie kažką. O, tai tikrai nesu, tai vat yra čia baisiausias dalis, ši čia yra. Kad čia yra... nesusireikšminti, ne, tai? Ne, baisiausia dalis yra būtent ta atsakomybė, kad... Vat būtent, vat kam dokumentiniam vaidybiniam kine, tu atrodo neši atsakomybė vien tik tai už patį save. Nu, arba sufeilinsi, arba nesufeilinsi, ne? Nu, tai kaip kūrėjas ten, tu rizikuoji. O jau kur tu dokumentiniai, kad net ir labiausiai meniniai dokumentikoje, ne, mažiausiai faktą turinčiai dokumentikoje vis tiek, jeigu tu nefilmuoji vien tik tai objektų, jeigu tu filmuoji žmonės ir tu prisilieti prie to tikro gyvenimo, va čia yra didžiausias iššūkis, nes tu ir čia prasideda pati sunkiausia dalis, nes tu eini į tikro gyvenimo, pas tikrus žmonės, į tikrus žmogus, ir tu išneši, ir jam paskui reikės su tuo gyventi. Taip. Ir tai yra nepaprastai didelė atsakomybė. Ir labai daug kompromisų aš einu ir aš visą laiką renkuosi etinį momentą ir pagarbą žmogui. Ir kad netgi iš kiekvieno savo filmo, jeigu kiekvieno mano filmo, kur yra istorijos, jeigu aš būčiau dariusi tai vaidybinį, aš būčiau leidusi daug daugiau ir kitų kampų, ir kitų papasakomų ir panašiai. O čia labai subtilu. O čia jo, čia yra subtilu ir tada tu kaip tik turi galvoti ir ieškoti kitų būdų, kaip pasakyti tą patį, neįžeidžiant ir nesužeidžiant. Ir išlaikant pagarbą.
Kitas dalykas, čia ne tik yra tai, kad tu atskleidi, bet apskritai pačiam ir bendravime su žmogum, nes jūs praleidžiate daug laiko kartu ir tu vis tiek tampi jau to žmogaus gyvenimo dalim. Ir tas žmogus tampa tavo gyvenimo dalim. Ir čia nebėra jau taip, kad aš čia sukūriau filmą visą gerą. Ir, o būna, kad tu... erzina žmogus ir tu jį turi parodyti. Nu, kad nemėgsti tu to žmogaus. Būna taip? Ne, vis tiek turi būti meilė savo herojai. Nu, kažkaip tada tu kitaip negali, man atrodo. Vis tiek tu turi, net su visais jo trūkumais, net su visom nesąmonėm, kuriuos tenais kartais gali padaryti tu. Bet visa tai ir atsiranda, nu, tu taip nekuri, nėra taip, kad aš taigi sugalvau daryti, pasiėmiau kamerą, švirų. Nu, vis tiek tai yra, nu, procesas visame kame. Aš neįsivaizduoju, tikiu, kad ir mes neįsivaizduojame. Yra ir pažinimas, yra kažkaip suradimas, ir jūs abudu turit su herojams suprasti, kodėl jums abiem to reikia, nu, kad ir nebūtų. Nežinau, gal tu pati, Agnė, esi tą patyrus, nes aš esu dar tokia plius kurėja, kurie irgi yra, ir tavo yra tekę būti ir toje kitoje kameros pusėje, ne? Ir tu esi patyrus, kad kartais būna, atvažiuoja tave pafilmuoti, pasiema interviu, tu tarsi save labai daug atiduodi, jie išvažiuoja ir tau lieka tuštuma. Atrodo, tu... šnipštas, taip. Ne, ir tu atrodo kažkaip atidavėjai kažką ir tave atrodo tarsi nurengė ir tai paliko. Ir jūs mus pasinaudojo ir paliko. Ir dar po to būna, kad šnipštą padaro iš to visos istorijos, kurią tu atiduodi iš visos širdies. Taip, o dar būna, kad net ir nepasako, jau pasinaudoja, net paskui net ir nepaskambina, ar nepasakė, kur buvo, kada buvo, su kuo buvo, ir tu išgirsti ten per kažkokius penkis, kad kažkur ten kažkada kažkas buvo. Tai šito atveju tikrai labai jauti, nu, atsakomybė ir aš labai dažnai stengiuosi herojus ir toliau, ir ne tik be kameros jis bendrauti, ne tik be kameros būti, ir kažkaip, nu, tada jie supranta, čia vat kaip man labai gerai įsimenė Sergejaus Dvorcevojaus vieno žymiausių rusų režisieriaus pasakojimas, dabar jis jau nebedaro dokumentinio kino, grinai dėl etinių priežasčių, nes pajuto, kad ta moralinė labai sunku, tas... jau nebegali pernešti tos moralinio pasirinkimo, kiek tu naudojasi žmogumi ir kiek tu gali atverti, iš tikrųjų. Bet tarkim, jo labai garsus filmas Duonos diena yra, jis ten filmavo giliame Rusijos kaime, ten tokia. Ir ten būdavo atvažiuoja autobusiukas, atveža ten duoną kartą, nes ten geležinkelis baigėsi ir reikia duonos, ane? Ir tada žmonės, visi tiek to kaimelio gyventojai, stumia tą likusi paskutinį vagoną labai daug kilometrų iki savo namų, kol pristums. Aš tą filmą mačiau, nežinau, dar daugiau negu prieš 10 metų, bet man labai įsiminė. Ir labai įsiminė, ką tas režisierius paskui pasakė. Tai mes pirmą savaitę, kai ten buvom su kūrybinė grupė, mes nieko nefilmavom. Mes kartu su tai žmonėms stumdavom stumiam tą vagoną. Apie patirtis bendra ir jausmas, taip, tai ir ką jie jaučia. Taip, ir būti atsiprašau, kartu. Aš turiu mus nutraukti, nes mes dabar turime išeiti į žinių per traukėlę. Likite su mumis apie labai daug gražių žmonių, kurie padėjo. Giedrį, mes šnekėsimės po pertraukos. Penktadienio uoga. Sveiki sugrįžę į penktadienio uogą. Šiandien kalbam apie atsakomybę už kitą žmogų ir apie laiką su režisierė, dokumentinio filmo režisierė Giedrė Žickytė. Kalbėjom apie tą stumimą ir apie bendrą patirtį su žmogum, su kuriuo tu dirbi ir apie ką tu darai. Kas tave jaudino ir kas tave užaugino ir kas tau padėjo atrasti savo kelią gyvenime? Tiek kūrėjai, tiek artimi žmonės. Turite omeny, kad kino. Ir tiek kino, ir nu, iš viso, kas tave subrandino? Nu, nėra tokio vieno atsakymo, kas mane subrandino. Pati Agnė subrandė tave, turbūt irgi nebuvo vieno dalyko, kas subrandino. Subrandino mane tikrai... Buvo gyvenimas. Vienas dalykas, tokia įdomi štuka. Bet jo... Taip, tarkim, atsiprašau, už tai, kad aš esu kine, aš labai žinau konkrečiai, kam padėkoti, tai jam žinatilsi Skirmantui Valiuliui. Bet man atrodo, aš čia tiek daug visur pasakotų, kad jau net nebeįdomu. Bet tikrai labai yra svarbus dalykas, kad jaunų žmogumi kažkas patikėtų. Nes aš nežinau, kaip tu, Agnė, bet man dabar, kai aš atsiminu, kai man buvo 18-19 metų, ar ten 20, ta taip pati pradžia, taip. Atrodo ta jūra iki kelių, bet vis tiek yra labai toks nesaugumo jausmas, taip? Labai daug ką nori daryti. Ir tu žinai, kad tu labai daug ką gali padaryti, bet nieks nežino aplinkui. Ir nebūtinai visi turi patikėti tuo. Ir tikrai niekas netikė. Su ta naive šypsena ateini. O dieve, aš dabar kaip pažiūriu jaunus žmonės, man aš kaip pagalvoju, o, nu,
Norėtum būti jauna, jeigu jau apie laiką kalbam. Man dabar labai gerai, kaip dabar yra, nes tu dar jauna, ne? Nu, mes dar, nu, vis tiek dar kažkiek jaunas. Jaunos mes dar bet jaunos. Vis tiek jau yra tos brandos ir to pasitikėjimas yra žymiai. Nu, vis tiek yra truputį lengviau. Nu, aišku, ta kartelė dar labiau užkyla ir ten dar reikia vėl toliau viską daryti, bet va tas pačioj pradžioj ir tuo metu, kai tu esi toks jaunas, toks trapus, toks pažeidžiamas, nori užkariauti pasaulį, ne, bet vienas esi, reikia. Labai svarbu, kad atsirastų kas nors, kuris tavim patikėtų. Iš tikrųjų patikėtų ir taip visiškai patikėtų. Ir taip, duotų tau laiko savo žinių, pokalbių. Vis tiek, nu, kažkaip tai vyksta. Tai manim taip labai patikėjo mano kurso vadovas, Skirmantas Valiulis, ir jis tiesiog mane taip, nes jeigu neis, aš turbūt niekada turbūt nebūčiau uždrįsus pakeisti studijų, rėjusi tą tokią profesiją. Nes jo, tavo pirmas backgroundas vadinamas žurnalistika. Jo, tokia saugesnė, nes jau ta režisūra, tai čia atrodė, o dieve, čia jau tik labai protingiam, labai intelektualiam ir tam. O beje, tiesa yra, kad režisūra yra vyrų profesija, ar ne, tavo nuomonė? Nu, yra tam, ne tai, kad jinai ilgą laiką yra buvus vyrų teritorija. Nu, iš tikrųjų, tiesiog tai būdavo normalu, tai bet kaip tu, netgi kaip įsivizduokim stereotipiškai, kai ten tu skirsti rolės režisierius, tai vyras dažniausiai pagyvenęs su kepurė, su snapeliu, taip sėdi ir diriguoja. Nu. Bet dabar tai aš sutinku vis daugiau ir daugiau moterų. O dokumentiniam kine? Dokumentinė moterų daugiau gal dėl to, kad apskritai tai yra nu, mažesnis apimtis. Nu, dabar jau dokumentinis kinas, aišku, jis jau atsistoja savo vietą, jis jau gauna vietą ir didžiųjų kino festivalių programuose. Jau netgi ir Kanai pradeda, aišku, dar ne konkurse vis dar, bet jau Vataknės vardą filmas praeitais metais buvo labai puikiai. Jau kažkaip vis, jisai vis įgyja, jau kino teatrą įsileidžia, jau dokumentinį kiną, nes iš tikrųjų lygiai toks pat filmas, bet dokumentinė vis tiek tokia yra intimesnė kūrybos forma. Ir moteris... Ir jautriai, bet kusik, o moteris tavo nuomonė yra jautresnė, ar moteris yra žiauresnė? Ne, o negaliu. Aš iš viso nemėgstu skirstimų. Aš tikrųjų nemėgstu, lygiai yra žmonės skirtingi, žinau. Pilna jautrių vyrų ir pilna žiaurių moterų. Čia... Nu, kiekvieno žmogaus priklauso. Nieko gero, tu esi teisė. Jo, lyties nelabai yra. Kalbant apie tą, į ko rankas papulsi ir kas tave, nu, truputėlį nukreips jauną ir patikės ir duos tau ir gerų patarimų ir pasakys laikų gerą žodį arba paguos. Man neatsibosta tema dėl to, kad pasaulyje šiaip mes kalbam daug apie tą moterų galių, kažkokį tokį grįžimą dar stipriau, arenose stovėjimą, kur yra ir ten vyrų, tos teritorijos priimtos ar ten kažkaip. Man patinka, kad susilyginam mes, bent jau ne viso, bent jau daug kur, ar ne? Nes ką įsivaizduoja? Oi, atsiprašau, nu, sakyk. Ne, bet aš kaip pagalvoju, Agne, tu gali įsivaizduoti, kad prieš 100 metų mes nebūtumėm galėję balsuoti ir nebūtumėm galėję nueiti į kavinę, tiksliau, į knaipę, nes būtumėm palaikytos laisvo elgesio moterims. Taip, bet galis įsivaizduoti, mes taip negalėtumėm nueiti į kavinę. Ir mes, jeigu norėsime su tim susitikti pagerti kavos, tai tik nebent pas vieną kitą svečius. Na, vuoste, ten, kur moterims ir vieta. Taip. Pasidarytų kavutės prie viryklės. Tai dabar ką tu galvoji, vis dėlto aš turiu paklausti apie tai, nes man pačiai labai erzina ta istorija ir labai jaudina apie Me Too Lietuvoje. Oi. Nes va čia mes kalbam apie Skirmantą Valiulį, kuris tau padėjo ir yra labai daug įsivaizduoju, kad jaunų žmonių, kuriem galėjo galimai ir labai pakenkti, pavyzdžiui, režisierius Vaitkus. Kaip tu galvoji apie tai? Žinok, aš nežinau. Neturiu nuomonę. Netikiu, kad neturi pasakyti savo nuomonę. Turiu nuomonę. Čia žinai dabar pradės. Taip, kaip čia pasakyti. Šita problema tikrai egzistuoja, bet aš manau, kad pastaruoju metu jinai yra per daug išeskaluota ir jau biškiai gyja tokį kaip groteską. O tam... Ir plus aš netikiu, aš labai labai esu prieš tokius teisuolių opozicijas. Ir prieš nuteisti iš karto, va taip susivienė minę ir nuteisi. Tai vat, tai
čia taip pabandžiau trumpai pasakyti, kaip yra. Mane viešas nuteisimas ir staiga, o čia didvyrė, čia tas tą padarė. Dieve, čia žinokit, yra tokie subtilūs dalykai ir tiek visko yra ir būna. Tam gyvenimas nėra toks vien ypač šitoj srityje. Tarp vyro ar moterų santykis, jis nėra labai toksai vienoplanis ir toks aiškus, kur tu gali sudėti lentynėles. Ir... Nu, bet čia nelabiau vyro ir moteris, čia labiau yra žmonių tarp darbiniai santykiai, kuomet vienas žmogus naudojasi labai kitu. Tai... Jo, bet, žinot, galim pasižiūrėti, tada galim išsieliminuoti daug, pradedant nuo Čarlio Čaplino. Man atrodo, jis ten... O ką jisai darė? Nepilnametę turėjo. O, viešpatie, dieve, bet suprantas, gal dar buvo normalu. Iš karto, nu, va, ką reiškia, tais laikais tai buvo normalu. Nu, kai nebuvo emancipuotas visuomenės. Kaip čia dabar, va, tai reikia taip teisingai suprasti. Aš sutinku, kad tokių dalykų neturėtų būti, bet aš pati vis dėlto, nenorėdama sakyti, tu pati kalta, aš nežinau, aš vienokį vieną žmogus. Aš esu pati gyvenime būsi. Ne vienoje tokioje situacijoje ir ne tik Lietuvoje ir tose užsienio festivaliuose, kur... Kas bet, tau buvo? Ne, bet kažkaip tai būdavo labai tu... Nu, bet tiesiog taip yra ir tu... Ir tu jeigu... Dieve mano, kaip čia pasakyti, tu surandi... Nežinau, niekas prieš mano valią niekada man nieko nepadarė, kas man nepatiko. Kitaip sakant, ir... tu pasakai ne. Tai žinoma, bet... Bet tos dabar, situacijos egzistuoja. Čia reikėtų visiškai atskiros laidos, bet aš sakau, aš tikrai nepritariu priekabiavimui arba tokiam, bet pavyzdžiui, kur buvo labai aišku, tarkim, bet buvo Pūko atveju, ne? Tai ten buvo tikrai viskas, ir niekam nekilo klausimų, ne? Nu, čia taip. Ten buvo tikrai viskas aišku, kad jis naudodamas jis darbų su konkrečiais tikslais. Kvietėsi dar, pasižiūrėti į namus kažko. Taip. Aš buvau absoliučiai, aš iki šiol pasakiau, aš esu absoliučiai priblokšta, tarkim, fotomenininko Trimako atveju kaltinimu. Nes tai apskritai, kas iš to pateko visą šitą mėsmalę ir pateko... Bet jisai beje vienintelis atsiprašė. Ir jis niekur nepadarė, ir netaip tie žodžiai. Suprantat, kai kitam kontekste tie patys žmonės žodžiai, kai suskamba, jie gali nuskambėti, kaip nežinau, kas tokia. Jo, bet, ir gal tai buvo tas flirtas ir panašiai. Bet plus, jisai atsiprašė, pripažindamas, kad jisai per daug sauleido, o tai yra labai svarbu. Ir atrodo, kad tarsi kitos istorijos, kurios labai atrodo dūmų pilnos, taip, ten nieks neatsiprašinėjo, o kaltina Rusiją. Taip. Aš atsiprašau, mes turime... Aš galiu labai labai daug kalbėti. Sakau, aš nenoriu parodyti, kad esu to ir kitoje. Ir labai pasakysiu. Tiesiog man iš esmės nepatinka, kad ir jie būtų tikrai kalti ir jų dalis tikrai yra labai kaltų. Ir ne tik dėl seksualinio priekabiavimo, apskritai galima taip, sakyti, dėl... psichologinio smurto taip, prie žmogų, taip, manipuliavimo kitais, bet didžioji dalis tokių didžiųjų menininkų, jie tikrai nėra patys gražiausi žmonės viduje. Jie turi labai daug didelių ir baisių demonų, taip? Bet jeigu mes pradėsim va taip dabar sulyginti ir dabar tik darysim... Į medžioklę raganų. Taip, yra nuostabus filmas Vihant, kuris gerai apie tai pasako. Labai labai daug dalykų. Ir kad neprivesti ir to pačio žmogaus prie kažkokių kitų jam... Aš... Supratau. Ačiū jo, tau, dabar mes išeiname per trūkelį. Likite su mumis, mus galite ir žiūrėti ziniuradijas.lt ir mes netrukus grįšim. Penktadienio uoga. Sveiki, sugrįžę į žinių radijo eterį, su jumis Agnė Grigaliūnienė, penktadienio uoga ir režisierė Giedrė Žickytė. Ir dabar mano skaniausia laidos dalis, tai apie tai, ką žiūri, ką skaito, ką veikia savaitgaliais ir kaip mato Vilnių, savo mylimą miestą, Giedrė Žickytė. Aš, žinai, noriu dalinti su mūsų klausytojais apie tai, ką mes visi... veikiam Vilniuje. Tai tu man truputį pasakyk, ką tu veiki Vilniuje, kai tu būni, kaip tu matai mūsų miestą ir tu eini pasivaikščiot, ką tu valgai ir kur tu geri kavą. Oho, nu daug visko, pasakok, savo savaitgalį. Mes, taip, visų pirma, labai mėgstam eiti pasivaikščioti. Bet čia galba pirmas toks dalykas, kai mes su vyru, o atradom, ir mes galim eiti, aš visą labai mėgstu vaikščioti. Tada stengiamės iš tikrųjų biški, kiek išeina, kad gamta.
tai nebūtinai gal būna ir Vilnius, gali būti ir už Vilniaus ribų. Taip. Bet taip pat ir apie Vilnių yra ten pradedant, nežinau, Sapieginės miškais, bėgiant Vingio parko, kuris yra šalia mūsų namų, tai šitą mes labai dažnai stengiamės. Bent jau iki Vingio parko nueiti ir pasivaikščioti. Aišku, šiais metais tai buvo, kad mano vyras tai dažniau darydavo vienas, nes man jis būdavo užvažiavusi, bet vis tiek mes... Išvažiavusi žmona, vyras vaikšto, taip. O turi irgi kažkur atsižymėti, kad, kaip tu ten pradžioj laidos sakai, kaip seki vyro. Tai ne, buvau prie Vingio parko. Ar šį Vilnius yra, aš kuo daugiau keliauju, tuo labiau myliu mūsų miestą Vilnių. Ir aš jį tikrai labai, labai, labai myliu. Jis yra nepaprastai komfortiškas miestas gyventi. Jame yra pakankamai geras, grynas oras, palyginti su Europos didmiščiais. Aš gyvenu centre, bet yra visiškai tylu už miegamojo langai. Ir kai Niujorke tenais man tiesiai 5 ryto pradeda šiukšlių mašinos važiuoti ir iš karto pažaidina, arba atsimenu iki šiol... Kaltas Niujorkas visą laiką? Nu gerai, Prancūzijoje atsimenu tenais iš viso buvo langai išėję tenais rėkia gatvėje, ten tie visi tenais jau ryte tenais dieną naktį verda gyvenimas, nu tuose didesnėse miestuose. Tai man taip ta ramybė, kur yra mūsų mieste, žaluma, ramybė, grynas oras, išėjimas, viskas taip kompaktiška, viskas pasiekiama. Kavinukės, draugai. Kavinukės, kur valgyti mėgsti? Mėgstat su šeima, bet čia bus paslėpta reklama. Ai, bet nepaslėpta reklama, aš tiesiogiai reklamuoju, sakyk. Nežinau, mes iš tikrųjų dar visų vyrų paklamą. Tiek dabar daug naujų vietų atsirado, mes reikia dabar, oi, čia aš tai baigsiu filmą, bandysiu viską iš eilės. Bet iš tikrųjų, Nu gerai, bet nu jūsų su Eitvidu vieta, ten, kur tau, pavyzdžiui, smagu eiti su juo į pasimatymą. Ai, mes turim tokią vietą, bet gal, tiesiog šiaip, ne, gal mums asmeniškai... Nu, prasideda, nesako, gerai, ką tu skanaus, kur valgai, gali pasakyti? Aš ne, galiu vieną pasakyti vietą, pavyzdžiui, kur mums šiaip ir asmeniškai yra brangi, ten tarkim, bet yra todėl, kad mes ten kažkaip... Susipažinom. Ne, mes negali nesusipažinom. Aš žinau, kur jūs susipažino čia. Bet ten labai ėjom, atsimenu, valgyti krevečių ir taip nerealiai kalbėjomės. Ir mums ta vieta tokia dabar yra labai, labai brangi. Čia pačioj mūsų draugystės pradžioj. Ir mes to vietoj paskui, ir kai mes pradėjom mūsų turėjo būti vestuvės, mes supratom, kad mes turim žūt būt, ten ir turi vykti tame restorane viešbutyje mūsų vestuvės. Nes mes ten valgėm tą savo krevetės ketvirtą ryto, kurios buvo tokios skanės, čia ta ramada. Ramada, oi, ten geros krevetės. Jo, labai geros krevetės, aš iki šiol atsiminu. Ir mes ten ir buvom laimingi. Ir visa kita. O ką ketvirtojo valandą ryto gali atsitikti, kad jūs labai laimingi, labai įdomiai kalbatės? Apie ką? Mes su Eitvidu visada galim labai daug ilgai kalbėtis ir dėl to aš jau ir ištekėjau, nes kai vieną kartą čia iš viso mūsų maksimumas laiko buvo prakalbėta telefonu, aš tada buvau Berlyne ir turėjau, nu žodžiu, buvau Berlyno kino festivalį ir turėjau skristi į Miami, grįžau 12 nakties iš vakarėlio ir tada paskambinau Eitvidui, nu per messengerį, žinot, tą išsidėjau čia ausinę, sakau, pakuosios daiktus, kol pakuosios pasišnekam. Tai buvo 12, o mano skrydis buvo 7 ryto. Tai visas valandas. Tai taip, jo, aš turėjau trumpam atsičekinti, kai ėjo telefonas per tą, turėjo praeiti rankovę aerouoste, ir jau paskui sakau, žinai, jūs turdėsi, mane žiūri, labai piktai aš jau turiu išjungti. Tai čia buvo 7 valandas. 7 valandas. Ir jis tada ėjo į darbą. Nemiegojas, taip? Bet man tai labai, man tu pradedi palikti, nežinau, kažkokį tokį įspūdį. Ir aš tada pagalvojau, kad jeigu aš turėjau su kuo apie žmogum pasikalbėti 7 valandas, vadinasi, gal turėsiu ir visą gyvenimą. 70 metų jo, pasikalbėti apie ką. Tai yra labai svarbu turėti apie ką pasikalbėti ir vienas kitų pasitikėti. Tai vis te, gerai, kavinė išsiaiškinom, nes truputį su tam 7 valandom mane taip užliuliavai apie savo meilės istoriją, kuri yra beje graži, jo. Tos naktys telefonu, tai yra labai smagu. Gerai, ir dar vienas tada klausimas, knyga, kokia tu knyga dabar skaitai, kokia knyga yra prie tavo lovos? Irenos Veisaitės biografija. Ir biški, va, taip net gėda, kad paskui, nes aš jau ją gavau labai seniai ir taip gavosi, kad aš nespėjau jas perskaityti ir dabar baigiu, nes tai yra moteris, žmogus, kurį aš nepaprastai gerbiu. Dabar, žinau, bus neužilgo prisitėta dar viena knyga ir
prieš susitinkant su ja noriu pabaigti skaityti tą knygą, kad galėčiau daugiau ko paklausti, kas tai, nu, kad turėtumėm. O filmas pokalbį. Galbūt tada bus? Apie, o ne, man pirma reikia dabar mano filmą pabaigti. No, truputį, aš... A, ir tada mes, tu man pažadėjai, kad tada, jeigu mes jau truputėlį bent tokį kalbam apie laiką šiandien, tada tu sakai, pasilsėsi po šito filmo, taip? Nu, žiūrėsim. O dabar tu darai filmą apie? A, va, filmas Šuolis apie lietuvį jūreivį, ieškojusi laisvės, labai nepaprastu būdu, bandant peršokti laivą iš Sovietų Sąjungos laivo, amerikiečių pakrančių apsaugos katerį. Ir amerikiečiai tada gražino ir tada prasidėjo tokia istorija, kurios jokiam vaidybiniam filme nepamatysim. Labai faina tema Lietuvos šimtmečiui, man atrodo. Su kuo mus, aišku, dar kartą visus ir sveikinu, nes mes jį švesim visus metus. Su mumis buvo Giedrė Žickytė, režisierė, dokumentinių filmų režisierė, mama, žmona ir ta moteris, kuri gali su savo vyru kalbėti 7 valandas. Likite su Žinių radiju, o mūsų laidą dar galite matyti ir įrašą ziniuradijas.lt puslapyje. Iki kitos penktadienio uogos. Penktadienio uoga.